Tęsime laidą Nauja diena ir kalbamės apie Seimo darbotvarkę bei ant stalo ten esančias iniciatyvas, iš esmės alkoholio kontrolės liberalizavimą, partnerystės įstatymą ir narkotikų dekriminalizavimą. Ir tai aptarėme su Lietuvos socialdemokratų partijos frakcijos seniūnu Algirdu Sysu. Ponė Sysai, gerą dieną. Gerą dieną. Visa tai, ką išvardinau, jūsų frakcijos pozicija ir galimybė pagelbėti Laisvės partijai, kuri inicijuoja visas šitas pataisas, kokia ji yra? Dėl partnerystės galiu pasakyti, kad mes esame įsirašę į savo partijos rinkimų programą, todėl mes remsim, tik mes norėtum matyti projektą, dabar daugiau gandų yra, negu pačio projektą pamatyti. Tai kai tik pamatysim, mes taip pritarėme su Laisvės frakcijos atstovais, kai jie buvo atėję pas mus į frakciją, kad jie pateiks projektą, tada mes pasakysim galutinį savo verdiktą. Bet iš principo daug metų mes kalbam apie tai, kad partnerystės įstatymas turi būti Lietuvoje, kaip to reikalauja civilinis kodeksas. Kaip dėl kitų įstatymų, dėl alkoholio, tai pataisų dar nematėm. Vėl yra tik tai tokie gandų lygiai, ten kažką patrumpins, kažką panaikins. Aš tai, taip sakyčiau, skeptiškai žiūrėčiau, nes esu priklausomybių komisijos narys daug metų ir visai nesenai mes komitete, mums buvo pristatytas tarptautinis tyrimas, kuriame dalyvavo ir užsieniečiai, ir mūsų Lietuvos mokslininkai, ir jie akivaizdžiai parodė, kad alkoholio klausimus, jų vartojimą, jo pasekmes reikia kompleksiškai spręsti, negalima vieną ar kitą nuostatą keisti. Tai visgi visi rezultatai rodo, kad tie ribojimai pasitarnavo, taip sakant, ir vyrų ilgesniam amžiui, ir mažesnių, taip sakant, baltų arklių pasirodymui kartais naktį ir dieną, ir visokių kitokių dalykų. Ir todėl aš nelabai įsivaizduoju, kad reikėtų kažką liberalizuoti, nes yra visos sąlygos nusipirkti, jeigu kažkas nori, taip sakant, išgerti. O kiekvienas laisvinimas, tai akivaizdžiai parodo moksliniai tyrimai, tai yra papildomos mirtis, papildomos traumos, papildomos smurtas artimoje aplinkoje arba šeimoje ir taip toliau. Kalbant apie partnerystės įstatymą, jeigu taip pereitume šitas iniciatyvas po vieną, kokius kriterijus tam partnerystės įstatymo projektui taikysite? Mes nekėlėm kažkokių iš ankstinių kriterijų. Paprasčiausiai mes žinom, kad šiandien Lietuvoje gyvena labai daug žmonių nesusituokusių, nes čia kažkodėl visi įsivaizduoja, kad partnerystė tai yra vienos lyties. Jokių būdų, būtent pirmiausia, mes matom šeimas, kurios neformino nei civilinę tvarką santokos, nei bažnytinę tvarką, ir jiem iškyla po to daug problemų, sprendžiant sveikatos klausimus, teisinius klausimus, paveldėjimo, jeigu yra vaikų auklėjimo klausimus, tai šitą reikia sutvarkyti. Tai vat, pirmiausia, mūsų kriterija yra tokia, kad šitie žmonės daugiau neturėtų problemų ateity prieimų šitą įstatymą. O kaip žiūrite konkrečiai vienos lyties partnerystę tuomet? Aš žiūriu labai pozityviai, ta prasme, aš nesu koks homofobas, kuris nusiteikęs prieš kažkokią žmonių grupę ir todėl jau čia spręs ir frakcija, bet mano asmeninė nuomonė šitą klausimą irgi reikia sutvarkyti, nes tokių porų yra ir Lietuvoje, ir jų vis daugėja. Tai teisiškai sutvarkyti tokius dalykus, tai pirmiausia pagarba tiem žmonėm, nes tai yra Lietuvos Respublikos piliečiai. Gerai, tada alkoholio kontrolės liberalizavimas, dėl to ir valdančiosios koalicijos viduje nėra bent jau kol kas vieningo sutarimo, ar apskritai yra, jūs paminėjote, teigiamą ribojimų poveikį, ar apskritai yra kažkoks liberalizavimo laipsnis, kurį galėtų svarstyti Lietuvos socialdemokratų partija ir jos frakcija Seime? Frakcija nesvarstė, todėl aš negalėčiau pasakyti, kokio lygio sprendimas gali būti frakcijai. Aš asmeniškai tai nematau reikia.
reikalo. Aš būčiau dar griežtesnis šito klausimu. Reikėtų turbūt pasimokyti iš Skandinavijos šalių, nes ten savaitgaliais iš vis neparduoda arba labai ribotai parduoda, tik tai kavinės, restoranai alkoholį. Ir kažkaip Skandinavijoje nemiršta, neišgėrė. Dėl to ir amžiaus gyvenimo, trukmė ilgesnė. Tai yra iš ko pasimokinti, o tyrimas, va tą, kurį aš minėjau, atsakinėdamas į pirmą klausimą, akivaizdžiai parodo, kad netgi uždraudus nuo 3 sekmadienį pardavinėti alkoholį, visi testai, kur yra testuojami žmonės atėję į darbo vietą, nes toks reikalavimas, tai daugiausiai išgėrusių arba likutinis alkoholis kraujyje yra pirmadienį. Tai vadinasi, jau taip sakant, įpilami save tiek, kad užtenka ir pirmadienį, ar ne tik sekmadienį. Tai galbūt tai irgi atgrasytų, nes tai dažniausiai vairuotojai, kurie veža keleivius arba važiuoja gatvėje ir dažniausiai žiaurios avarijos įvyksta būtent dėl išgėrusių vairuotojų. Bet dabar valdančiosios daugumos darbotvarkėje tikrai nėra griežtinimo kelio. Koks bus liberalizavimo laipsnis, turbūt galime diskutuoti. Ar jūs manote, kad dėl to Lietuva daug prarastų, tarkime, šios kadencijos eigoje? Dėl ko? Kad liberalizuotume? Dėl to, kad griežtinti niekas nieko kaip ir nežada, nebent liberalizuoti, jei pavyks. Kadangi jūs manęs klausėt, kaip aš žiūriu šitą įstatymą, aš pasakiau savo asmeninį nuomonę. Aš tikrai irgi specialiai negriežtinsiu, bet aš tik sakau, kokie yra faktai. O lygiai taip pat nematau reikalo liberalizuoti, nes tos 4 taisyklės, kurios kalba mokslininkai, ir aš labai norėčiau, kad mano kolegos įsiklausytų pirmiausiai mokslininkų rekomendacijas, o ne draugas pasakė, ar ten nuėjo į parduotuvę ir negalėjo nusipirkti, kad ribojimas, reklama, kaina, tai yra tie dalykai, kurie ir prieinamumas, kurie ir apsaugo dalį Lietuvos piliečių nuo katastrofiškų pasekmių. Ar įmanoma jūsų frakcijos parama, tuomet jau kalbant apie kitą dalyką, apie narkotikų dekriminalizavimą ir kokiu atveju? Mes buvom pasirašę tą įstatymą. Labai gaila, kad paprasčiausiai kolegos patys atsitraukė ir balsavimas buvo toks, ilgai buvo daug šnekama, dabar prasipylė papildoma reklama. Tai ne visi frakcijos nariai yra tokios nuomonės, kokią aš turiu, bet vėlgi, kadangi esu šitos komisijos ilgametis narys ir prisimenu, kada mes įvedėm šitą nuostatą, nes anksčiau būtent buvo tai, ką siūloma dabar, tai yra administracinė nuobauda už narkotikų mažo kiekio naudojimą, tai paprasčiausiai ji nedavė to rezultato, kokio buvo tikėtasi, kad įvedus baudžiamą atsakomybę, narkotikų vartojimas sumažės. Kaip tik atvirkščiai parodė, kad jis didėja, teistumo skaičius auga ir rezultato neduoda. Tai galbūt reikia sistemiškai vėlgi žiūrėti į šitų žmonių, jaunų dažniausiai žmonių problemą, kad jiems suteikti ir gydymą, ir psichologo pagalbą, ir galimybę atsisakyti ar atsikratyti šitos ligos, nes tai yra liga ir priklausomybė ir mes turim viską padaryti, kad tie žmonės būtų naudingi visuomeniai, kad jie paprasčiausiai nenusiristų toliau vartodami narkotikus. Tai kol kas akivaizdžiai parodo, kad baudžiamoji atsakomybė neduoda tų rezultatų ir tie tyrimai ir mokslininkai kitų šalių, nes buvo didelė konferencija, kas norėjo gali atsisukti pasižiūrėti arba kas dalyvavo. Tai visos šalis, kuriuose buvo dekriminalizacija šitoje srityje, davė teigiamų rezultatų, ne neigiamų. Kažkodėl Lietuvoje maišoma dekriminalizavimas ir legalizavimas. Apie legalizavimą neina kalbos, nes narkotika yra draudžiama medžiaga. Bet mes galim kalbėti apie draudimą, bet jį vis tiek visokiais keliais patenka į Lietuvą. Ir atsiranda priklausomybė, kaip nuo lošimo, kaip nuo alkoholio, nuo tabako ir kitų priklausomybių. Tai mes turim padaryti viską kaip valstybė, kad
tie žmonės turėtų teisę į gydymą. Dabar siūlymuose vartojamas yra žodis narkotikai. Tiesiog, jie niekaip neskirstumi. Tačiau susilaukė kritikos projektas ir valdančiosios daugumos viduje dėl to ir teigiama, jog reikėtų vis dėlto skirstyti tas psichotropinės medžiagas į tam tikras rūšis. Kaip manot jūs, kaip reikėtų daryti? Galima, jeigu tai yra mažas žingsnis į priekį, tai galim skirstyti tai. Bet vėlgi yra tyrimai, galima pažiūrėti, ką netgi pagal amžiaus grupės, kas ką naudoja. Yra toks tyrimas Lietuvoje padarytas. Tai bet kokia narkotinė medžiaga, ar tai būtų natūrali, ar sintetinė, tikrai sveikatos šitiem žmonėm neprideda, visuomenė nuo to tik pralaimi. Tai aš manau, kad tas siūlymas dėl dekriminalizavimo būtent ir buvo pateiktas todėl, kad nepasiekė to rezultato, kai prieš, man atrodo, 6 ar 7 metų buvo priimtas įstatymas. Tai paprasčiausiai reikia mokytis iš savo, nu, galbūt ne visiškai teisingų sprendimų arba ne rezultatyvių sprendimų ir juos keisti, ieškoti kitokio būdo ir kitokio kelio. Nu, jeigu reikia suskaidyti ten atskirai kanapės, atskirai heroiną, LSD, visokius prekursorius, sintetinės medžiagas, nu, galim ir taip daryti, bet kuri iš tų medžiagų tikrai sveikatos neprideda. Apie suskaidimą, kad prabilot, tai pabaigai trumpa jumi šalyje žiūrint, kaip atrodo, ar gali šitie klausimai suskaidyti valdančią daugumą? Jau suskaidė, aš kiek nebejoju to ir balsavimas būtent dėl dekriminalizavimo įstatymo akivaizdžiai parodė, kad, taip sakant, gražiai išnekėjo dalis ir po to balsavo kitaip, tai na, nieko nepakeisi, reikia toliau dirbti tą kryptimą ir aiškiai įrodyti, kad nemaišytų, kad niekas čia nesiruošė Lietuvoj uždraustų medžiagų legalizuoti. Tikrai narkotikai yra blogybė ir legalizavimas tikrai atvestų prie didesnio dar naudojimo. Tai mes kalbam apie tos, kurie vis tiek kažkokiu būdu suranda tą veikliąją medžiagą ir po to turi pasiekmių. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį, laidą Nauja diena netrukus pratęsime ir apie partnerystės įstatymo projektus, pasiūlymus, kalbėsimės su Seimo nariu iš Laisvės partijos Tomu Vytautu Raskevičiumi, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.